Labas rytas, trečiadienio diena, darbinga, man irgi, bet galvoju šiandien nesusidibijo su dviratuku, lėkiu į centrą, plus 4 laipsniai. Paskui pagalvojau, kodėl aš nepasiėmiau pirštinių, bet dar suomiai birželės mėnesį aš pradėjau vieną dieną gal su 25 savo minu ir iki vakaro, iki 12 nakties nukrito iki 0 laipsnių. Ir tik tada užsidėjau pirštinės. Tai buvo toksai kūnų šokas. Tai šiandien irgi rankelės gali truputį pakentėti ir prie 4 laipsnių. Plius saulutė kyla, gal bus visai nieko dienelė. Nu, man čia nais reikia. Jeigu aš šur dabar dviratį prirakintų. Tai žodžiu, užsukau į foto pro ir pašnekėjom su Mindaugu, tai davė tokią idėją, kad man reikėtų pasidaryti savo kelionį fotoalbumą. Ką aš jau iš tiesų senai norėjau pasidaryti. Sakau, okei, darom. Tai reikės atsirinkti dabar iš daug hardo, kuriuo aš turiu pilną nuotraukų, video medžiagos, bet dabar atrinkinėsiu tik tais nuotraukas ir pasidaryti tokį fotoalbumėlį ir gal paskui ateityje pavyks išgimdyti kokią nors ir parodą iš mano kelionių, kadangi vis tiek esu visur prifotografavęs geresnės, blogesnės kokybės tų nuotraukų, bet ne tame esmė, kaip ir Mindaugas sako, esmė emocija ir tą perteikti nuotrauką, o kadangi mūsų visi telefonai baigia užsipildyti nuotraukom, kompiuteriai taip pat, bet kai reikia draugui parodyti ar šiaip kažkam, tu ten scrollini tas nuotraukas, nei tu ten randi, nei ką, o va, kai albumą atsiverti, tada jau gimsta istorijos, tai sakau, okei, darom, nesakau, šitą jau labai senai norėjau savo pasidovanoti dalyką, o dabar va, pats pasiūlė geronoriškai, tai manau bus va, pavyks visai įdomiai bendradarbiauti ir va, gal ateityje kokią nors poradėlę. Neris tyliai teka, visiškai nusekus, jau net ir plot būtų sudėtinga. Nu, ne taip nusekęs kaip Dunojus Vokietijoje, bet šita salelė retai kada, nu, ta prasme, tiek daug jos nesimatydavo. Dabar tai jau čia miegot gali statytis palapinę. Nu va, buvau užsukęs dar į kompiuterių servisiuką, ten pas savekus. Žodžiu, diskutavom, kokį man kompiuterį reikėtų imti geriausiai pagal mano poreikius. Kadangi planuoju imti 13 solių, tai visgi, kad nusprendėm, optimaliausiai man būtų imti oboliuką į 13 MacBook Pro. Ir ta nestandartinė yra specifikacija su i7 ir kaip ten ta vaizduškė integruota Irish Plus atrodo tokia, tai jinai yra geresnė vaizdo plokštė negu Dell'o XPS'o, tai turbūt reikės va netolimoje ateity keisti savo tą seną susiuką į oboliuką.
Aišku, geriau būtų imti 16 colių ir jau geresnė vaizdo plokštė ir sklandžiau dirba, bet, nu, aš dėl kelionių negaliu imti 16, man per griozdas, tai 13, reikės 13 jau geriausiai imti. O kada nors ateityje, po truputį reikės susirinkti ir dėžę. Bet vėlgi, jeigu dirbi su laptopu oboliuku, imti dėžę Windowsinę vėl toksai. Tai gal tada imti iMac'ą. Tai tokia diskusija, bet su iMac'u ir dėžė reikės palaukti. Pradžiai bus laptopėlis, kad nesigautų vienu ipu per daug pinigų. O aš noriu 4K filmuot, montuot, tai kiek žiūrėjau taip pat YouTube'į apžvalgų, tai viskas turėtų būti gerai su tuo 13'uku. O dabar ką, užkandu ir lėksim į dar vieną podcastą, žodžiu, podcastas ant podcasto, bet šį kartą bus visai įdomi tema, tikrai įdomi tema, manau daug kam aktuali, tipo, kaip savo hobį paversti verslu, nes, nu, pagrindė apie pinigus bus pokalbiai, tai įdomu, kokius klausimus uždavinės, tai čia nais 5 valandą jau turiu būti kažkur kitam Kauno gale. Dabar kol kas grįžtam seną gerą sulopitą rajoną. Bet dar negana to, šiandien skambina kurjeris, sako labą dieną, aš jau geležinė vilko 13 žodžių, gal nusileisti, blema, sakau, su dviračiu važiuoju, palauksit. O tai jis išnekėjom, į Vilnių atvežė mano objektyvą. Nors nurodžiu, Kaunas, tai žodžiu. Ai, tai sako, tada jau perduodu tą objektyvą, tai nežinau dabar, kada tas objektyvas ateis man. Tikiuosi šią savaitę. Nu, gal arba kitą. O noris tiek jau mokytis su nauja kamerytė. Skafandra. Svarščikai. Svarščik life. Čia space į kratkąją. O čia normaliai aparatūras turit. Viskas on. Taip, taip. Rekordinu. Audriau įjungtas, tik tai sagu, dabar da gali traškyti. Tai busim dviese? Mes čia busim dviese, kartais darytas raus. Mačiau dar šūkytę, ne, sąraše? Šaulytę. Šaulytę. Jo. Šitą iškatinsim, ar ne, iš kameros. Aš tai nekatinsim. Ne, šaulytę. Šaulytę nesilisi. Aš tai nekatinsim. Žiūrėk, čia kai matai šitą kamerą. Viskas laivu. Jo. Į kurią man tave tik reikia žiūrėti. Šita filmuos tave, šita filmuos mane, šita filmuos mūsų abu. O šitame kraniukė matysim, kada transliacija pasileidžia. Už 4 minučių. Jau. Prako. Aš esu žmogus, kuris užduos tavo klausimus, bet jeigu ką, aš kalbėsiu į kamerą, bet klausimai vis tiek bus adresuoti tau. Mes esame... Bet tavęs net nebus laive, net nesimatys? Bus matysis. Ai. Galvoju, biškai keistai atrodė, tu klausimai iš oro pareina. Aš taip papasakosiu, aš uždavinėsiu to klausimus, jo. Eisim, mes diskutuosim. Ir tada turėsim 5 minutės, kas per slaidą galės tavęs kažko paklausti. Ir tos klausimus tu persakys ugnę. Tai bus 2-3 klausimai iš auditorijos, šitas tokio. Tvarkėjame. Labai paprastai. Kiek laivas bus? Laivas apie 3-5 kažkas. Taip. Čiau. Gerai, ir matysim, kad laikraduką kiek laikai gal. No problem. Na, viskas, live transliacija baigta, gavau dovanų, gėlytę. Dabar varom atgal namo. Montuot vlogą. Va, pasijungiau daliuką, kompiuką, pasižiūrėjau, apie ką šiandien ėjo kalba, tai iš dalies ėjo konkurencija šito Dell XPS'o. Kuris yra i7, 16 gigų ir vaizduškė čia irgi yra integruota, lyginant su MacBook'u, bet dabar, kad tik mačiau, kad MacBook'as kažkaip dar vakar buvo, dar šiandien buvo i7, bet buvo 512 dabar terabaitas su i5'ais. Ir čia tas jau skaitosi, nu, tipo, brangiausias, bet čia dar buvo parašyta su tipo nestandartinė specifikacija ir buvo i7 13, bet jau jį visiškai išėmė iš apyvartos, tai
Klausimas, ar turės, šiaip tai net nežinau. Bet esmė tame, kad šita vaizduškė Irish Plus, tai va, jinai aplenkia XPS'ą. Ir kainą numatot patys. 2,7. O šitas 2,4,5,9. Tai net Dell'as aplenkia obuoliuką, kas yra iš tiesų kosmosas. Nes vakar, kai dar žiūrėjau į 7, nu tai iš dalies buvo ta pati kaina, tik mažiau gigų. O čianais, nu blemba. 2,7 mokėti, nu kosmosėlis. Turint omeny, jeigu taip vertinant tą patį nuvertėjimo laptopo, tai nu iš dalies po 3 metų tu galėsi su šitą keptuvę žaisti, nežinau, su skraidančia lėkštė, kaip mėtyti pro langą. O boliukas vis tiek dar turės vertę ir po 3 metų jis dar vis tiek normaliai kainuos. Tai žiūrint, net iš tos perspektyvos tame obolį apsimoka pirkti, nes taip jisai brangus, bet po ilgesnio laikotarpio tu gali dar už jį visai normaliai gauti pinigėlių. Žinoma, jeigu tu jį nesuskaldai ir panašiai. Plius labai daug man ir kolegų, kurie irgi dirba su video montavimu, rekomendavo obolį. Taip, kai kuriais atvejais, dažnais atvejais kaina yra per aukšta, įsikėlė savo vardą, bet iš kitos perspektyvos, sakau, jeigu tu ten po 2, 3 ar 5 metų norėsi parduotą obolį, dar už jį tu tikrai gausi to pinigo, o su Windows'iniais, nu, po 5 metų aš nežinau, ką tu gausi už Windows. Ypač dar laptopą, tai, sakau, su skraidančia lėkštė galėsi žaisti su to laptopu. Bet žinoma, čia gal mano apie kompiuterius truputį 7 pusė. Tikrai žinau, kad jūsų yra žymiai kietesnių, kas nusimano apie kompus. Tai parašykite savo variantą. Bet jeigu rašote variantą, pasakykite arba pliusus, arba minusus. Ir tada žymiai ta būna įdomiau paskaityti ir įdomiau pasikonspektuoti, negu tiesiog pasako, tas gerai, tas šūdas. Taip nereikia daryti. Jeigu šūdas, tai pasakykit kodėl. Jeigu geras, tai pasakykit kodėl. Tada tikrai bus įdomi diskusija. Aš jau einu vėgot, man jau koma ir rytoj varom į botanikos sodą. Bus įdomu. Čiau.